O dabar persikelkime į literatūros pasaulį. Esame Kauno centriniame knygyne ir kaip įprasta pristatome mūsų laidos partnerio leidyklos Tyto Alba siūlomas knygas. Pradėsiu nuo lietuvių autoriaus, jau pamatėte mano rankose Donaldo Kajoko romaną. Nacionalinės premijos laureato romanas Ežeras ir kiti jį lydintys asmenys sulaukė išties didžiulio dėmesio. Jeigu reiktų trumpai pristatyti šią knygą, matyt reikėtų pažymėti, jog tai romanas apie tikėjimą, meilę ir gyvenimo paslaptis. Pats autorius ir toliau tvirtina, jog pirmiausia yra poetas, tad ir proza rašo kaip poezija. Jame mano galva yra daug kažkokių visokių lygmenų, klodų, kur aš negaliu nei vieno išskirti ir iškelt aukščiau už kitą. Yra siužetinė linija, kuri dirba savo darbą. Yra kažkokie filosofiniai pasvarstymai, kurie ten irgi įsikomponuoja. Kai kurios mintys eina per vaizdą, kai kurios, sakyčiau, dar per visus struktūrų sukibimus. Daug tų visokių dalykių. Tada aš paprastai sakau, tas romanas yra apie viltį, tikėjimą ir meilę. Na, toliau kalbėsime apie vieno labai svarbaus praeities istorijos įvykio naują interpretaciją, kuri priklauso vienai žinomiausių rašytojų Colin McCallum. Šiai istorijai 3000 metų. Tai pasakojimas apie Trojos karą, apie kovą dėl grožio ir meilės, apie karą tarp dievų, kentaurų, karalių ir didvyrių. Karą, kuris mūsų sąmonėje nušviestas aistros, išdavystės, gudrumo ir keršto šviesa. Giesmė apie Troją pasakojimas apie Helenę ir Parį, kurių aistra dvikalingas tautas nuvedė myriop. Būtina pastebėti, jog šiai talentingai ir visame pasaulyje pripažintai rašytojai paklūsta ko ne visi žanrai. Tad ir giesmė apie Troją, ne tik istoriškai tiksli, bet ir labai įtaigi ir neabejotinai patrauksianti skaitytojo, o tai yra jūsų dėmesį. Na ir dar viena knyga, šį kart tai Fantazijos pasaulis. Iliuzionistas Mantas Vizart, kurio tikroji pavardė Šmuicinavičius, pristato mums pirmąją savo knygą Kaip pradanginti dramblį. Tiesa, pradanginti dramblio jums patiems matyt nepavyks. Na, pirmiausiai reiktų gauti dramblį. O šiaip prieš mus yra gausiai iliustruotas leidinys, kuriame pasakojama iliuzijos meno istorija, bei išsamei aprašomi populiariausi triukai. Pripažinkime, Lietuvoje dar tai tikrai retenybė. Sulaukiu daug laiškų ir skambučių su prašymais išmokyti triukų, nustebinti mylimus žmones ir artimuosius. Kartais patarti tenka ir jaunuoliams, ir profesoriams, prisipažįsta Mantas. Būtent todėl gimė noras parašyti knygą, kurioje būtų detaliai išdėstyta informacija apie nesudėtingus, bet tikrai efektingus triukus. Čia dar matyt reikėtų pastebėti, jog jaunasis iliuzijos meistras jau yra pasiekęs nemenkų profesinių aukštumų ir šioje srityje aktyviai reiškiasi 15 metų, tad sukaupta patirtis leidžia mums tikėtis išties nemenkos pramogos.